Labadiena. Gal aš pradėsiu nuo prisistatymo, nors gali pasirodyti, kad to nereikia, bet pasirodo, kad reikia, todėl kad programoje aš esu įvardintas psichologu. O aš nesu psichologas. Aš esu gydytojas, psichiatras, psichoterapeutas. Ir mano kolegos psichologai, kai aš bandau savintis šitos profesijos pavadinimą, ant manęs visai teisėtai pyksta. Visai teisėtai. Bet aš nebandau savintis, tiesiog kartais būna, kad mane va taip pristatinėja, tai tiesiog norėjau pakoreguoti pristatymą. O šiaip, iš tikrųjų, psichoterapija, vienas iš jos apibrėžimų sako, kad tai yra praktinis psichologijos taikymas ligų gydime. Todėl nori ar nenori, aš tikrai psichologiją žinau ir žinau pakankamai giliai, todėl visai atsižegnot nuo psichologijos tikrai nenoriu. Tik noriu, kad būčiau vadinamas ir suprantamas pakankamai vienareikšmiškai, kaip psichoterapeutas. Aš visą savo profesinį gyvenimą dirbau psichoterapeutu ir kaip su savo kolegomis ir visokiausiais biurokratais iš sveikatos ministerijos juokauju, taip ir prabuvau visą gyvenimą nelegalų. Kodėl? Todėl, kad tokios profesijos Lietuvoje nėra. Kovojau už tai, kad jinai būtų gerus 30 metų. Dabar palikau jaunesniems šitą estafetę. Pažiūrėsim, gal pavyks, nes jau psichoterapijos praktikos įstatymas yra Seime. Bet guli jisai jau 3 metus ir kiek dar gulės, nežinau. Tai baigiam apie mano profesiją, o pradedam apie pokytį ir šventę. Ir jeigu pabandyčiau truputėlį susieti su prieš tai buvusiu pokalbiu su gerbiama Vilma Samulionyte, fotografe, tai noriu pasakyti, kad jos fotografijos mano supratimu yra apie vieną labai nedidelį šventės komponentą. Tai yra šventės aplinka. Bet aš noriu pasakyti, kad mano idėja, ką aš norėjau pasakyti jums, yra truputį kita. Šventės be žmogaus būti negali. Turi būti kažkas, kas švenčia. Ir šventė iš tikrųjų egzistuoja ne išorėje, ne kažkur parašytose ar pastatytose dalykuose. Šventė egzistuoja mumyse, kiekviename iš mūsų. Ir todėl pirmas mano teiginys yra tai, kad visos šventės yra subjektyvios. Kiekvienas iš mūsų išgyvename bet kurį pokytį labai asmeniškai. Norim ar nenorim, bet tai yra neišvengiama. Pavyzdžiui, visai neseniai pasižiūrėjau, fantastika, čia mūsų lietuvėlė, reiškia, kine po žvaigždėmis filmą Tėvas. Gal kas nors matėt, gal nebūtinai tame, bet kine po žvaigždėmis anonse jis buvo įvardintas kaip drama brūkšnelis komedija. Didesnio absurdo sugalvot neįmanoma, nes tas filmas yra tragedija. Tragedija apie žmogaus asmenybės subirėjimą senatvėje Alzheimerio lygos įtakoje. Subirėjimą iki tokio lygio, kad jis galiausiai tampa vaikus savo prižiūrinčiai slaugutei. Verkė ant jos peties ir tuo iš principo filmas baigėsi. Ir aš noriu pasakyti, kad kaip be būtų liūdna, bet tai irgi yra šventė. Kuria prasme šventė? Šventės apibrėžimą aš norėčiau papildyti keliais kitais žodžiais. Todėl, kad priešingų atvejų šventė mums, lietuviams, pagal patį žodžio gramatinį turinį yra šventimo veiksmo buvimas. O šventimas lietuviškai, na tai ne man jums pasakot. Taigi grįžkim prie to, ką aš norėčiau pridėti. Pirma, šventė visuomet yra būdingas ritualas. Tam tikras pasikartojančių veiksmų, reiškia,
atlikimas, išpildymas. Ir man buvo labai įdomu, aš ruošdamasis jūsų paskaitėlį internete ieškojau apie šventes ir suradau vieną lietuvišką darbą. Teatro ir muzikos akademijos dėstytojas parašyta apie vyresnių žmonių jubiliejinių gimtadienių šventimo scenarijų, kuris yra susietas su muzika, kokie kūriniai muzikos ten yra atliekami. Labai įdomus darbelis pasiskaityti iš tikrųjų ir pasirodo, kad dabar šiais laikais net ir tie vyresni, o vyresni pas ją tai yra 60 ir daugiau. Iškiai 60-metis, 70-metis, 80-metis, Lietuvoje dar kažkodėl taip labai intensyviai švenčiamas 75-metis, kažkas čia tokio magiško vyksta, reiškia, tam amžiuje. Ir pasirodo šitie vyresni žmonės arba jų artimi giminaičiai viską meta į YouTube'ą. Viską galima susirasti ir paanalizuoti, nes surado per pastaruosius 10 metų padaryti kelis šimtus įrašų nuo pradžios iki pabaigos. Buvo labai lengva jį analizuoti. Ir pasirodė, kad yra ritualas. Pirmas dalykas, be ko tikrai neapsieina nei vienas jubiliejus ilgiausių metų. Neapsieina. Būtinai. Va, bet jeigu kalbam apie to ritualo poreikį arba reikšmę mums, tai ritualas pasižymi kuo, būtent tuo, apie ką aš sakiau, jis yra kodifikuotų, pasikartojančių, įteisintų psichologiškai veiksmų seka. Kam tai reikalinga? Bet koks ritualas yra skirtas sumažinti nerimą? Bet koks. Kodėl nerimas kyla? Ogi dėl to, kas yra užšifruota už mano nugaros tame žodyje, permaina. Kai kažkas keičiasi, niekas nežinom, kuo tai baigsis. Kas iš to išeis. Ir nežinia ateityje, kiek jin būtų didelė ar maža, nesvarbu, jinai kelia nerimą. Tiesa, yra viena žinia, kuri yra garantuota. Nors čia ant scenos, aš klausiausi, nuskambėjo fantastiškas dalykas apie mirtį. Galbūt mes visi ją pergyvensim. Na, pirmiausia, mane sužavėjo tokia abejojanti sakinio forma. Galbūt, jau čia fain. Ir apskritai pats veiksmažodis pergyvensim, tai mane iš viso pribloškė. Tiesiog, suprantat, aš noriu, kad jūs pradėtumėt girdėti, kaip mes kalbam apie tuos dalykus, kurie mums tikrai kelia nerimą. Todėl, kad faktas, kad mes visi mirsim, yra 100%, jūs niekur nepasislėpsit, zuikiai puikiai. Bet norisi, kažkaip norisi duoti savo nors mažytį šansą, galbūt pergyvensim. Nu, tiesiog, kaip ir juokinga, bet kaip ir ne visai, tiesa. Ir jeigu grįžtam dabar dar prie tų ritualų, kurie reikalingi nerimui nuimti, kuogi nerimas skiriasi nuo baimės. Aš jau aiškinau daug, kur dabar labai trumpai tik noriu pasakyti, kad tiek nerimas, tiek baimė yra jausmai nukreipti į ateitį ir apie pavojų toje ateityje. Šia prasme, jie panašus, labai. Bet skirtumas yra didžiulis tame, ko aš ten ateity laukiu. Jeigu aš žinau, kas ten gali man blogą atsitikti, tai yra baimė. Aš turiu įvardintą pavojų ir iš to seka labai aiškios išvados. Aš galiu šitam pasiruošti, aš galiu šito išvengti. Nes jeigu aš žinau, už kokio kampo, koks banditas su kokiu kirviu stovi ir manęs laukia, aš galiu neiti už to kampą. Paprasčiausiai, aš galiu išvengti. Su nerimu yra blogiau. Nerimas yra neiškaus pavojaus išgyvenimas. Aš nežinau, kur kas stovi ir kas manęs laukia. Ir skirtumas be jokios abejonės yra tas, kad baimės šaknis yra išoriai, išoriniam pasaulyje.
O nerimo šaknis yra mano viduj, mano vidiniam pasauliu. Ir su savim nepakovosi, o jau garantuotai, čia jau noriu, kad išgirstumėt visi kaip galima geriau, neišvengsit, savęs neišvengsit. Aš turėjau pacientų, kurie dėl savo nerimo kylančio iš labai sudėtingų situacijų vaikystėje su tėvais, su mamom, su tėčiais ir taip toliau, jautė didžiulį nerimą, kad su jais visiems reikia bendrauti ir jiems nesinori jau net matyti, o pareiga verčia. Nu, vienu žodžiu, klaikos vidinės kovos, jie nusprendė išvaryti kaip galima toliau. Tai vienas išvarė į Naująją Zelandiją, jau toliau nebėr kur. Jeigu taip paimam, reiškia, žemės rutulį, toliau nebėr kur. Kita išvarė į Aliaską, irgi neblogai. Nu ir kaip jūs manot, pagyja jie nuo nerimo? Ne. Tai kad jis yra viduje. Taigi grįžtam prie to, kad bet koks pokytis kelia nerimą dėl nežinomybės. Dėl negalėjimo apskaičiuoti, kas iš tikrųjų bus toliau. Nes mūsų smegenys sukonstruotos taip, kad joms svarbu žinoti ateitį. Čia jau nebe nuo mūsų norų, nenorų, kažkokio auklėjimo ir taip toliau, nieko panašaus. Tai mūsų smegenų neurofiziologija. Smegenys skirtos, iš principo skirtos, numatyti. Kas bus po ko? Ir jeigu mes negalim, mus pradeda ėsti nerimas. Ir visa žmonija per visą savo evoliuciją tvarkyti su nerimu kūrė ritualus. Ir jūs puikiai žinot, kiek daug ritualų yra skirta didžiosioms permainoms mūsų gyvenime. Gimimui įteisinti, saugystei pasiekti. Tiesa, toj lietuviškoj katalikiškoj kultūroj sutvirtinimo sakramentas, kuris yra tam tikra prasme žydiško bar mitzva, reiškia pakartojimas, jis kažkaip nelabai taip jau įsitvirtinęs yra. Bet santokos sakramentas, bet paskutinis patepimas, mūsų vaikų gimimas, visi pokyčiai, kurie tikrai ryškiai keičia mūsų gyvenimą, yra ritualizuoti. Ar katalikiškoj tradicijoje, ar kaip mes girdėjome, sekularizuotojų civilinių aktų įrašo tradicijoje. Bet grįžtant prie ritualo, su ritualu yra vienas sudėtingumas. Jeigu nerimas yra neišvengiamas, jis yra mūsų smegenų fiziologijos rezultatas. Ritualas yra kultūriškai sukurtas reiškinys. O tai reiškia, kad jis turi būti ir perduodamas iš kartos į kartą tos kultūros atstovų. Ir dabar didžioji bėda, o čia jau apie Vilniaus miestą, tai yra mano meilė ir aš iš tikrųjų niekada negaliu grįžęs iš kur nors gražiausių pasaulio miestų. Kitą dieną nenuvaryti senamiestį ir nepraleisti ten poros valandų, o tada aš jau grįžau, tada aš jau esu čia. Ir kas atsitiko su Vilnium? Jūs pagalvokit, kad iki 1952 metų Vilniuje keitėsi gyventojų sudėtis maždaug kas 30 metų. Kodėl? Dėl sukilimų, dėl karų. Ir pavyzdžiui, tarp 39-44, kas išnyko Vilniuje? Trečdalis gyventojų buvo išnaikinti visi žydai. O jeigu pažiūrėtumėm sukilimų įtaką, taigi visus šlėktas arba išžudydavo iš kardavo arba išveždavo į Sibirą. Ir tuščia vieta ilgai nestovė. Ką tai reiškia? Miestą užpildydavo žmonės iš kitur, iš kaimo. Ir kodėl aš kalbu apie 52 metus? Todėl, kad pagal sutartį tarp Lenkijos ir Sovietų Sąjungos, visos tos rytis, kurias Rusija atėmė iš Lenkijos, visa rytinė Lenkijos dalis,
turėjo privilegiją, kad save laikantis lenkais žmonės gali laisvai išvažiuoti Lenkiją. Ir tai buvo iki 52 metų. Ir iš tikrųjų, gal kas žinot, gal kas ne, bet senasis Vilniaus Stepono Batoro universitetas, tai yra Tornės universitetas dabar. Visas kolektyvas, visi pedagogai išvažiavo tenai. Tai kalbant apie keitimąsi, ir dar yra knyga nepaprastai graži Priuferovos, tokios Lenkės, kuri gyvena Vilniuje tarpukariu, miestas širdžiai mieliausias, išverstas į lietuvių kalbą šitas jos darbelis, labai gražiai aprašo Vilniaus miestą ir savo atsisveikinimą su juo, apie pereimą per visas bažnyčias. Ir čia aš noriu irgi pasakyti, didžiulis pasikeitimas, žmonės prarado savo gimtuosius namus ir reikalingas ritualas atsisveikinti. Sumažinti tą nerimą, nes tikrai niekas nežino, ką suras išvažiavę, netgi į tą savo tėvinę etnografinę. Nežino. Taigi grįžtam prie to, kad ritualai buvo kuriami ir per amžius tam tikroms amžinoms situacijoms nerimui mažinti, ir individualiai kiekvienam atskirai savo nerimą sumažinti, kai nėra gatavo universalaus recepto. Tenka kurti pačiam. Ir tas Priuferovo sukurtas ritualas atsisveikinti su visomis Vilniaus bažnyčiamis. Nu, fantastika. Aš, pavyzdžiui, šios knygos sužinojau apie kelias bažnyčias, apie kurias aš nežinojau, kad jos iš vis Vilniuje yra. Pasirodo, yra, nuėjau pažiūrėti. Viešpatė, viešpatė, kiek daug dar nežinau. Einant toliau, kaip sakiau, pirmas žodis, apie kurį noriu pakalbėti, yra ritualas. Antras žodis, apie kurį noriu ryšium su mūsų šventimu pakalbėti, yra simbolis. Kas tai yra simbolis? Čia aš jau pasiemu popieriukus, aš mėgstu apibrėžimus, taip sakant, turėti pakankamai tikslius. Taigi, kaip vadina simbolį Oksfordo anglų kalbos žodynas? O jis vadina į taip. Tai daiktas, kuris visuotinio sutarimo būdu yra pripažįstamas kaip atstovaujantis arba primenantis kažkokius analogiškus bruožus visai kituose faktuose ar mintyse. Taigi daiktas, kas tik norit, mintis irgi daiktas. Kai jai įvardinį išsakai, tai irgi daiktas. Tai vat, ji nėra tas, kas mes vadinam, bet jin yra simbolis to. Ir pavyzdžiui, man nepaprastai patinka, kai manęs klausia, nu bet jūs pasakykit, kaip žmogus reaguoja ten į tą ir tą. Sakau, atsiprašau, bet aš gyvenime niekad nemačiau žmogaus. Niekad. Kažkas ten su manimi iš viršaus šneka. Taip visai fain, žinot, toks truputį pakilėjimo jausmas. Bet jeigu grįžtumėm prie to žmogaus, apie kurį užsiminiau, aš visada sakau, aš pažįstu tik tai vyrus ir moteris. Kitų man gamta pažinti nedavė. O mes skiriamės. Mes skiriamės labai ryškiai. Čia aš duodu tokį paprastą genetinį paaiškinimą, nes, pavyzdžiui, vyras nuo šimpanzės patino skiriasi 0,5% genų. Moteris nuo šimpanzės patelės skiriasi 0,5% genų. O vyras nuo moters skiriasi 5% genų. Mes esame iš skirtingų rūšių. Tai kaip mes ten susitarėm, aš nežinau. Didelių pastangų dėka. Reikia pasakyti. Tai grįžtant prie simbolių, kas šitoje šventėje yra svarbu apie simbolius. Pirmiausia, tai, kad pati šventė, tai yra tas procesas tam tikrų ritualinių veiksmų, yra simbolis pasikeitimo. Ir nebereikalo, pavyzdžiui, senovės graikų mitologijoje tas Charonas, kuris perveža per letą laiveliu mirusio žmogaus sielą. Tai yra
simbolis persikėlimo į kitą pasaulį. Ir pavyzdžiui, kai mūsų šitoj parodoje, apie kurią mes šnekam, yra nuotraukos laidotuvių, labai dažnam gali kilti abejonę, apie kokią šventę čia kalbam. O juk iš tikrųjų, tai jeigu prisimintumėm dar ne taip senus posakius, jis paliko šitą ašarų pakalnę. Reiškia, kur nuėjo, kur geriau. Ir todėl mirties kaip pokyčio supratimas visai nebūtinai turi būti tragiškas. Čia tiems, kurie pasiliko tragiškiau, nes jiems visų pirma gyventi reikia šitoje ašarų pakalniai, o visų antra dar reikia gailėtis to, kuris išėjo. Ir čia jau kyla klausimas, ar gailėtis jo, ar pavydėti jam, kad jam jau viskas baigėsi. Įdomus dalykėliai, tiesa? Taigi grįžtant prie to, kad mes kalbam apie simbolius, aš galvoju, kad kalbant simbolinę prasme, šitie visi veiksmai, žodžiai, dainos atstovauja tam tikrą įsivaizduojamą kelionę. Ir iš tikrųjų bet koks pokytis yra kelionė iš vienos savo būsenos į kitą. Ir kiek mes šitai kelionė esam pasiruošę, kaip jau aš užsiminiau, priklauso nuo daugelio dalykų. Priklauso nuo to, kiek aš suvokiu savo poreikius, kiek man aišku, ką daro mano smegenis su šitais dalykais, kurie manęs laukia. Ir čia vienas iš svarbiausių mūsų smegenų sugebėjimų, tai yra kiekvieną sutiktą reiškinį, naują, nematytą, nežinotą, iš pat kartų įvertinti, ar jis saugus ar pavojingas. Ar jis kelia man pavojų, ar aš galiu su juo susigyventi. Ir nuo šito priklauso paskui mūsų elgesys su labai daugeliu kitų dalykų aplink mane. Todėl, kad nuo to, ar aš jaučiuosi saugus ar nesaugus, garantuotai priklauso, ar aš šitoje aplinkoje ieškosiu kažkokių tai draugų. Ar atvirkščiai bandysiu tik bėgti nuo priešų. Ar aš šitoje aplinkoje, kurioje esu, jausiuosi palaikomas kažko. Ar aš jausiuosi vienišas? Ar aš šitoje aplinkoje, kuri dabar yra prieš mane, jaučiuosi turys savo kažkokį tai statusą, tai yra žodžio vertę? Kad aš sakau ir tikiuosi, kad mane girdi ir klauso. Ar aš neturiu tos žodžio vertės ir mano statusas žemai? Ir iš viso, kaip sako dabartinis jaunimas, poplintusu, jo? Taigi mes kalbam apie tą pojūtį saugumo, nesaugumo, kaip bazinės mūsų emocijas susitikime su pasauliu. Ir kai mes jaučiamės nesaugus, pagrindinis visų mūsų uždavinys ir pastanga atstatyti saugumą. Ir štai tas simbolinis keliavimas per įsivaizdavimą, kokiagi ta kelionė iš tikrųjų yra, yra tas raminantis veiksmas. Aš tai labai mėgstu istoriją. Apskritai ir aš žiūriu per Discovery Channel ir per History Channel įvairių kultūrų tą simbolinį gyvenimą. Ir vienas iš turtingiausių turbūt simbolinių gyvenimų buvo Egipto faraonų. Ir Egipto faraonų piramidėse, netgi jeigu jų sarkofagų su visais tais turtais, kurie ant jų buvo, ant mumijų sudėti nebeliko, ant sienų tapyba likusi. Ir ant sienų aprašyta jų kelionė į tą pomirtinį pasaulį, išbandymai, kurios reikia pakelti ir priemonės, kuriomis bando čia likę gyvi jam padėti tenais tuos išbandymus įveikti, fantastiški. Tai yra ištisa kosmogoninė teorija, kaip sukasi pasaulis. Ir kas juokinga, aš pagalvojau, kad mes visi turim šitą teoriją. Visi turim tą įsivaizdavimą, kaip pasaulis sukasi ir kaipgi mes čia gyvendami iš jo išeisime.
Ir vienas iš dalykų, kuris iš tikrųjų yra šitoje mūsų ritualo ir simbolio erdvėje, tai bandymas kažkaip susitaikyti su neišvengiamu. O neišvengiamų dalykų yra daug ir, pavyzdžiui, vienas iš tų dalykų yra senėjimas. Mes visi senstame. O su senėjimu ateina visokiausi dalykai, kurie mums gali nepatikti, bet gali patikti. Kai visi ten aplinkui šokinėja, kaip marionetės ant siliukų, aš galiu savo sėdėti ramiai iš šono ir žiūrėti juos. Ir galvoti, hebra, hebra. Ir pavyzdžiui, kai kartais su pacientais dirbu ir jie aiškina man, kad sako, nu bet reikia uždirbti daugiau, būtinai stengtis. Aš taip klausau, paskui pasakau seną žydų išmintį. Įkapėse kišenių nėra. Ir ką? Ir nėra ką atsakyti. Lygiai tas pat, kaip man aiškina, kad jie skuba todėl, kad gyvenimas dabar toks. Ir tai yra totalinis nesupratimas, kad nėra gyvenimo apskritai. Nėra. Yra tik vienas gyvenimas mano, kurį gyvenu aš. Ir jeigu aš skubu, reiškia, aš priėmiau ritualą, kad padaryti greitai reiškia padaryti gerai. Nu pagalvokit dabar jūs visi va čia sėdintis. Ar tikrai taip? Kuo greičiau darai, tuo daugiau šansų padaryti klaidą. Taigi čia du kartu. Tai ar jums patinka geriau mažiau, bet geriau? Ar geriau daugiau, bet paskui taisyti daugiau reikės? Galvokit. Ir čia vėl galiu grįžti prie pokyčių. Apie vieną iš svarbiausių pokyčių suaugusio žmogaus gyvenime. Čia vakar manęs ant laiptų, ne vakar, už vakarą. Pasigavo, tai buvo pirmas lankymas tos parodos Mo muziejaus darbuotojai ir klausė, koks didžiausias pokytis jūsų gyvenime buvo. Tai akivaizdu, kad santoka. Nes pasikeitė mano pavadinimas. Aš iš jaunolio pasidariau vyras. Pasikeitė mano statusas. Aš po truputį prisidariau tų, kurie manęs klausė labai labai. Ir apskritai visas gyvenimas todėl, kad ką tik atšventėm auksinės vestuvės. Ir tai yra dalykas, kuris pakeitė viską. Mane taip pat. Ir jeigu grįžtam prie to, kad tada aš tikrai nežinojau, koks aš būsiu. Ir tikrai buvau gerokai kitoks negu dabar. Nerimo buvo labai daug. Tikrai taip. Bet kažkokie ritualai padėjo su juo pasitvarkyti. Ir kai mes važiavom senom sovietinio laiko Volgom, prie kurių buvo pririštas virvutės su skambančiom tuščiom konservų dėžutėm, nu vis vien buvo linksma, nebebuvo jau taip baisu. Apie ką kalbu? Apie tai, kad iš tikrųjų bet koks pokytis turi būti palydėtas mūsų šventimo tradicijų, ritualų ir inovacijų. Ir čia aš noriu pasakyti, kad iš tikrųjų nei viena šventė nelieka gryname tradicinėme pavidale. Jinai tikrai keičiasi. Ir bekisdama jinai pradeda daugiau atitikti kažkokius šios kartos, šio laikmečio, šio konkretaus žmogaus poreikius, norus ir jam duoti tai, ko jis ieško šventėje. Ir parodo, jeigu jūs pažiūrėsite, iš tikrųjų tų švenčių yra nuo visiškai tylių, ramių, kaip tos laidotuvių procesijos vaizdas. Ten atrodo būti Irino mamos laidotuvės nuotrauka yra fantastiška iš tikrųjų. Toli, toli sniego apsnigtoje erdvėje, vežimas, o prieš jį keliauja žmonės taip po vieną. Nu, man taip ir stovi. Į kitos nuotraukos koležo Žalgiris, kuris tarp kitko, jeigu atkreipė dėmesį, be kabučio.
be kamučio. Ir tai liepia gerokai pagalvoti, apie kokį Žalgirį tą nuotrauką kalba. Ar kai mes mušim vokiečius, ar kai mes mušim CSKA, visai neaišku. Taigi grįžtant prie tų mūsų šventimo ritualų, mes turim suprasti, kad jie nebus vienodi, jie keisis, bet jie visada turės atlikti pagrindinę savo rolę, duot mums daugiau ramybės ir pasitikėjimo ateitimi. Nebereikalo aš fotografijos klausiau, kaip jin mato šitų zaksų ateitį, todėl kad aš galvoju, kad ten kai kas keičiasi, kaip pavyzdžiui, šitie apšvietimo įranga senam zakse, tarsi iš naujo naujom spalvom sužimba ta salė, bet esmė yra kitame. Esmė yra tame, kad mums gyvenant didžiąją, plačiąją prasme zaksų reikės visada. Reikės visada erdvių, kuriuose galima atlikti ritualą, visada reikės kažkokios meno įtakos šitiems momentams. Jūsgi pagalvokit, per tūkstantmečius didžiausias meno sponsorius buvo religija. Įvairiuose kultūrose. Įvairiuose. Toks utilitarinis meno naudojimas savo namuose ant sienų kabinti, nu, tai čia jau buvo tik tai aukščiausios klasės, reiškia, privilegija ir tai reiškdavo dažniausiai portretus, kad nepamirštumėm, kaip prosenelis atrodė. Tai grįžtant prie mūsų santykio su mūsų gyvenimo sudėtingais, baisiais, nerimastingais faktais, mūsų šventės yra pagalba. Pagalba juos tuos momentus išgyventi. Tai kiek aš norėjau jums papasakoti, bet aš specialiai palikau laiko, žiūrėkit, netgi daugiau negu 10 minučių. Ir tikrai norėčiau, kad jūs manęs paklausinėtumėt arba pasakytumėt savo požiūriu, paprieštarautumėt, pirmin, drąsiai. Sveiki, noriu paklausti apie svaiginimąsi, alkoholio buvimą rituale ir kaip jūs manot, kodėl jo taip reikia ir kodėl jis toks neišvengiamas visose šventėse? Pradėkim nuo to, kad aš jau sakiau, jog dalis mūsų reakcijos į šitą pokytį yra neurofiziologinė. Tai yra mūsų smegenų neišvengiamo veikimo mechanizmų pasekmė. Ir tam, kad tie mechanizmai nebūtų tokie ryškus ir aiškus, smegenis reikia apnuodyti. Taigi alkoholis yra vienareikšmiškai nuodas mūsų smegenų žievei. Ten požievis vėliau jau sureaguoja, smegenėlės dar vėliau jau kai kojos nebelaiko, tai jau čia kaip reikiant yra pagerta. Bet smegenų žievei užtenka mažesnio kiekio ir tada tas nerimas apsiblausia. Jisai pasidaro nebe toks aštrus. Lengviau. Tai yra bandymas, kaip ir bet kokių kitų narkotinių medžiagų naudojimas šio laikinio jaunimo, yra gyvenimui pasilengvinti, kad nebūtų tai baisu. Ir tai jau man sako truputį apie ką kitą, kad iš tikrųjų tėvai vaikų neparuošė gyventi. Taip aš mėgstu užbaiginėti savo paskaitas, tai tokių yra keletas taisyklių ir viena iš jų yra ta senovinė kiniečių patarlė, kuri sako, viešpatė, duok man jėgų padaryti, ką galiu, duok man proto nedaryti, ko negaliu, ir duok man išminties atskirti vieną nuo kito. Čia yra universaliausia taisyklė gyvenimui. Tai va šitą taisyklę turėtų tėvai kiekvienam vaikui įskiepyti labiau negu COVID vakciną. Ir tada tie vaikučiai gyventų ramiau. Tai nežinau, ar atsakiau jūsų klausimą. Atsakiau. Gerai, dar prašom. Palaukit. Mikrofono reikia, todėl kad aš gal ir girdėsiu jūs, bet negirdės kitų. Girdėsit.
Aš tai padėkosiu, kad nuraminot, nes prieš tai, kai klausiausi, labai asmeniškai priėmiau kai kuriuos, nu, pasakytų žodžius, kalbant apie tas šventę, kuri su mumis. Ir kad vat, jums padrasinot mane, sakydama, kad kiekvienas subjektyviai yra. Todėl, kad aš esu vat, tų švenčių, kurias pavadino prieš tai, kad dirbtinė šventės veikėja. Tekėjau tada, kada mes gyvenom tuo laiku. Dar viena aplinkybė, kuri taip savo asmeniškai taiko, aš nesu bažnyčio žmogus ir nebuvau. Ir tada, sakysim, to laiko tas ritualas su skambančiom skardinėm, su skambančiais kitais ir Medelsono maršu. Bet tai buvo mūsų šventės, kuri liko su mumis ilgam mūsų vedybiniam gyvenime. Nepasirinkau laiko, kada ateiti šį pasaulį, o gimiau tuo metu ir turbūt gyvenau tose aplinkybėse, nu, kurias gyvenimas man tiesiog sudarė. Ir todėl ačiū, kad aš galiu pasilikti prie savo subjektyvos šventės ir supratimą, ir išgyventi ir toliau su tuo. Ačiū už padrasinimą. Ačiū už pastabą, aš noriu pasakyti, kad aš irgi iš tos pačios kartos ir kaip jau sakiau, mano santoka įvyko 71 metais ir įvyko jinai mažų kambariukų amfiliadoje, ten nebuvo salės, nebuvo, reiškia, jokių atvirų aukštų erdvių tame pastate, bet pirmam kambarelėje, kol mes, ten gailės būdavo. Stovėdavo viena pora už kitos, liudininkai dar kelios poros ir visi laukia savo eilės būti sutuoktiems. O jeigu tiksliau, tai įregistruotiems, kaip susituokė. Jo? Ir grįžtant prie to, reiškia, pirmo kambarėlio, ten stovėjo, sėdėjo toksai ansambliukas, kuris grodavo Mendelsono maršą gyvai. Ir matėsi, kad tiems žmonėms groti 30 kartą tą pačią ištraukėlę iš Mendelsono maršo, tai yra visiškas grabas. O mes su žmona buvom iš tokios klasės, kuri buvo su labai aštriu humoro jausmu. Tai mes iš karto taip susižvalgėm, sakom, batsiuvių orkestrėlis. Va, ir iš tiesų mes atėjom prie to stalo, kur stovėjo labai rimta pareigūnė, nužvengdami tiesiog. Ir mes, ir mūsų liudininkai, jis iš pradžio dar bandė išlaikyti rimtį, o paskui ir pati pradėjo šipsotis, ir mes visi linksmai čia pat pasirašę išsiskirstėme. Tai šia prasme galima buvo pasidaryti šventę nebūtinai pagal tą scenarijų, kuris buvo surašytas jų instrukcijoje, bet buvo galima kažkaip modifikuoti, truputį suasmeninti. Ir aš grįžtu prie to, kad iš tiesų, kai kalbam apie kažkokius tai šventimo ritualus, nebijokit improvizuoti, nebijokit keisti, nebijokit kurti, nes mes visi esam kūrimo mašinos. Visi. Mūsų smegenys yra nepaprasto turtingumo organas. Ir jeigu aš sau leidžiu tiesiog atsipalaiduot, klausykit, kokių minčių ateina. Gerai, dar klausimų prašom. Dar yra. Yra, yra, ten ranka, ten ranka. Sveiki, aš tai norėčiau pasteirauti, negirdėjau tokio termino tradicija. Ir tradicija, ir ritualas. Na, labai panašu, ar čia yra kaip sinonimai, ar tradicija vis dėlto kažkokį kitokį vaidmenį vaidina visame tam švenčių šventime, nes tai vis tiek iš to, na, labai tęsiasi ir visos tos jo tradicinės rasos ir kalėdos ir panašiai. Tai būtent ar ritualas ir tradicija yra skirtingi dalykai. Ar čia yra tas pats? Tradicija daugiau kultūrinės erdvės terminas. Aš galvoju, kad jis kalba apie tautos etninę kultūrą daugiau, negu apie ritualo atliekamą
tą nerimo sumažinimo veiksmą. Man taip atrodo. Nesu garantuotas, reiktų dar palandžiot po žodynus ir pasižiūrėti, kaip kas ką apibrėžinėja. Bet apie tai, kiek stipri tradicija, tai aš esu girdėjęs sovietmečiu iš dantistų. Neatspėsit, kodėl. Aš vaikščiau į tą pačią polikliniką, kur vaikščiodavo aukščiausios valdžios atstovai. Spec ligoninė gale Antakalnio. Ir man, kaip kolegai, sako, bet klausyk, kai ateina jie po kūčių vakarą iš ryto taisyti dantų, tai tarp dantų aguonas. Suprantat, apie ką kalba? Kitiems kūčiavot neleidžia, o patys kaip niekur nieko. Tai aš noriu pasakyti, kiek stipri yra tradicija. Jei iš tikrųjų yra labai stipri todėl, kad duoda man jausmą, kad aš priklausau šitai kultūrai. Tai čia ne tiek smarkiai apie ritualo seką veiksmų, kiek apie solidarumo ir tapatumo jausmą. Apskritai, tapatumas yra atskira tema, čia irgi būtų labai įdomu, bet nebėra laiko. Gerai, dar prašom. Norėjau paklausti tokio klausimo apie šventę ir pareigą. Tarkim, ar yra kažkoks santykis ir riba tarp to, kada šventė yra kaip šventė ir šventė kaip pareiga? Ir kokia turėtų, ar galėtų būti atsakomybė tame? Nu, jūs tiesiog užlipkite ir pažiūrėkite. Ta visa parodos gabalą, kur visos sovietmečio demonstracijos yra nufotografuotos. Tai be jokios abejonės, nei gegužės pirmoji, nei lapkričio aštuntoji, ne, septintoji, atsiprašau, spalio šventės lapkričio mėnesio. Nu, fantastika, aš niekad nesupratau šito. Va, bet kaip paaiškino ten paskui aritmetiką su Grigaliaus ir Julijaus kalendoriumi, taip kažkaip pagavau aritmetiką, bet prasmė vis vien man buvo absurdiška. Bet mūsų tautai tai datos nieko nereiškusios. Visiškai. O mums liepė švesti. Nu, tai ta šventė ir būdavo tokia įdomi. Apskritai aš galvoju, kad aš dabar negražiai pasakysiu. Kam nepatinka negražų žodžiai, užsikimškite ausis. Bet šitos šventės reiškia centro gyventojams apšlapintas laiptines. Visiškai tiesiogiai. Todėl, kad suvesdavo tūkstančių žmonių, liepdavo stovėti valandų, valandas, kol ateino tavo valanda praeiti pro tribūną. O kur gamtos reikalus tvarkyti? Juk ateina daugeliui žmonių toks poreikis. Ir jie eidavo ir tvarkydavo. Tai kaip ten gyventojai išgyvendavo, čia atskiras klausimas. Tai va taip, reiškia, tos dirbtinės šventės, tai apšlapintų laiptinių šventės. Ja? Bet jeigu mes kalbam apie būtinumą, privalomumą šventėje dalyvauti, tai galima prieiti prie turbūt esmeniškesnio dalyko. Pavyzdžiui, aš galiu visai nenorėti švęsti senelio gimtadienio, kuriam suėjo 90 ir jau turbūt šimtais nebesulauks. Bet vat šeimos spaudimas, tradicijų palaikymas, pagarbos rodimas, kas ta pagarba čia jau šitoje situacijoje visai nebeaišku darosi. Ir tada tai tampa dirbtinė šventė. Ir tada praranda visą vaidmenį, visą savo įtaką. Tai yra tiesiog atidavimas kažkokios duoklės. Norėjot, šekit, viso gero.